शिकायत है। Galbūt jau seniai, 12 metų, ir ta pradžia tiesiog buvo labai sudėtinga, nes kadangi reikia mokykloje laikyti normatyvus, tai kūno kultūros mokytojas pastebėjęs, pakvietęs trenerį, liepęs rungtyniauti, tada treneriui nekilo abejonių, kad aš turėčiau ateiti lengvai į atletiką. Bet kadangi vaikas buvo užsispyręs, tai trenerį reikėjo įkalbinėti porą metų. Of the United States, Lena Grinčikaitė of Lithuania 4, Cheyenne Davis of Canada in 5, Andrea Luisa Ograțianu of Romania in 6, Hanna Mari Latvala of Finland in 7, and Amy... Kažkaip tai niekada nebuvo sunku, todėl kad aš keliu savo aukščiausius reikalavimus tiek sporte, tiek moksle. Kiek yra svarbu mokslas, tiek pat yra svarbu ir sportas, ir tiesiog noriu užimti lyderio poziciją. 7 seconds this year, 11.32 for Lena Grinčikaitė of Lithuania, and it is the Romanian Ograțianu who came through there to take the bronze medal ahead. We're waiting just for the rest of the time to come in, but that was... Iš tikrųjų, galbūt garsiai apie tai nešnekėjom, bet visą laiką širdyje tikėjom, kad galim kovoti dėl medalių, ir tai yra įmanoma, ir manau, kad ir kiekvienas sportininkas atvažiavęs į varžybas tikisi aukščiausio apdovanojimo. Lyderės bėgo 4-5 taku ir aš tiesiog nemačiau, o mūsų laikai su antros vietos yra vienodi, skiria tik tai 1000. Taip kad jeigu būtų buvus šalia konkurencija, būtų galbūt antra vieta. Tai dabar galėsi jau olimpiadą atsirevanšuoti, ar ne? Manau, kad taip. Malonu, kai kažkas tave įvertina. Kai įvertina tavo aukštoji mokykla, tai yra didžiulė garbė ir pasiekimas mano kiekvienam sportininkui.